So I just have written down a few questions to start it off, and as you are listening, some questions might come to your mind. Aš pradžiai užsirašiau kelis klausimus, bet po to, kai klausysit, jums kils klausimai ir galėsit klausti. So this is an unscripted opportunity to find out the truth. Čia tiesiog galima sužinoti tiesą. Okay, so the first question is, do you consider yourselves as partners in ministry or as a pastor and his supportive wife? Kaip jūs save laikote tarnystėje, ar kaip partnerius, ar kaip pastorius su padedančia žmona? We might have different answers. Gali būti, kad mūsų atsakymai skirsis. We heard her answer in our time together, so now you're a guest. I think it's both, if that's fair. Man atrodo, kad abu variantai tinka, jeigu galima taip pasakyti. I think Joanne's primary role is wife and mother. Man atrodo, Joannos pagrindinės kaip pareigos tai yra buvimas žmona ir mama. But that's such a critical part of my task. Bet tai yra esminė mano užduoties dalis. That it's really a partnership. Kad tai yra partnerystė. In the ministry. Tarnystėje. But Joanne is also involved. She's our chief musician. Bet Joanna taip pat yra viena iš pagrindinių muzikantų. And that's been a really important piece of our ministry. Ir tai yra labai svarbi mūsų tarnystės dalis. So it's both and. Yeah. Mano abu variantai. What would you say? Well, yeah, I talked about this in the women's group. Aš apie tai šnekėjau moterų grupeliai. How the wife is not, being the helper is not inferior to the husband. Kaip žmona, būdama padėjėja, nėra menkesnė už savo vyrą. But how God created them to be partners and work together in the garden when He made them. Bet kad Dievas sukūrė juos partneriais ir leido jam kartu dirbti sode. So I would agree with Dale. I'm not, an officer in the church. Aš sutikčiau su Dale, aš neturiu kažkokių pareigų tarnautojo bažnyčioje. But still an important part of the ministry. Bet vis tiek labai svarbi tarnystės dalis. Especially by supporting him. Ypač palaikant jį. Now, you do the music. Do you choose the songs or does he choose the songs? Taigi, jūs esate atsakinga už muziką, tai ar jūs parenkat giesmes, ar Dėl parenka giesmes? So we have a woman on our worship team who's our age. She plans the services. Mes turime moterį iš mūsų šlovinimo komandos, kuri parenka giesmes. And she sends it to Dale, and Dale will change it, tweak it. Ir nusinčia jas Dėl, ir tada Dėl kažką pakeičia, jeigu reikia. And then that's usually what we do. Ir tada tas giesmes ir naudojam. Unless there's a song she doesn't like. Nebent yra giesmė, kurios jinai nemėgsta. That's what I mean by tweaking it. You use the Trinity hymnal, I'm guessing, is that right? We use the Trinity hymnal plus other songs that have been approved by the session. Okay. Klausė, kokį giesmyną naudojat. Ar Trinity giesmyną, tai sakė Trinity su dar kitom giesmėm, kurias sesija patvirtina. Dale, are there things that you share or you don't share with your wife about your part of the ministry? Dėl ar yra kažkokie dalykai iš tarnystės, kuriuos tu daliniesi arba nesidaliniesi su savo žmona? Yes, I share many things, but not all things. Aš daug dalykų dalinuosi, bet ne visus. So there are counseling situations or things that the session is dealing with. Yra kažkokių asmeninių konsultacijų arba sesija, kad kažkokiam problemą sprendžia. That either wouldn't be appropriate to share. Kurių nebūtų tinkama dalintis. Or I don't sense that it would really matter that she knows. Arba aš tiesiog nemanau, kad kažkoks būtų skirtumas, jeigu jinai žinotų. But we talk a lot about the ministry. Bet mes daug šnekam apie tarnystę. And what's going on. Ir kas vyksta. Yeah. What if a couple needs counseling? Do you counsel them as a couple or do you counsel them as an individual pastor? Jeigu porai reikia pagalbos, konsultavimo, ar jūs kartu konsultuojat porą, ar atskirai kaip pastorius? My practice has been primarily to do the counseling myself.
Aš įprastai pats darau konsultavimus. I do less counseling now than I used to, Aš šiuo metu jau mažiau konsultuoju negu anksčiau. but, and so and so I'm shifting somewhat. Tai aš šiek tiek keičiu. So if we have a young couple that's going to get married, Jeigu yra ką tik susituokusi pora, I take Joanna along and so that she can have her insights in that as well. aš pasiemu Joanne su savim, kad jinai galėtų taip savo išvalgom taip pat pasidalinti. But the general practice has been that I do the counseling. Bet šiaip įprastai aš darau konsultavimus. And I think you mentioned about you're doing less counselling. It's not because you don't see the need for it, but because you have somebody else to help with it. That's correct. Ir mažiau konsultuoti ne dėl to, kad poreikis yra mažesnis, bet dėl to, kad yra kažkas kitas, kas tai daro. Taip. You've been in ministry for 27 years in one church. That's quite unusual. Vienoje bažnyčioje tarnaujat jau 27 metus ir tai yra gana neįprasta. So can you think of real highlights of that ministry and real low points, both of you, what you would Abu do? gal galit pasidalinti kažkokiais gerais dalykais iš tos tarnystės ir sunkumais. Yeah, we've been there for 27 years, in part because we've been planting churches. Mes 27 metus ten esame jau iš dalies dėl to, kad mes taip pat naujas bažnyčias kuriame. So we have the church is changing a lot Tai bažnyčia pastoviai keičiasi, as core people leave esminiai žmonės išeina iš bažnyčios and new people come. ir nauji žmonės atvyksta. So I think that's kept it from becoming stagnant. Tai man atrodo dėl to apsisaugom nuo stagnacijos If I bažnyčioje. can just interrupt you, when you say call people leave, you mean you send out a group to start a new church? Yeah. Kai turite omeny, kad esminiai žmonės išeina, turite omeny, kad jie išeina pradėti naujos bažnyčios. Taip. So we've overseen 5 church plants. Mes prisidėjome prie 5 naujų bažnyčių pradėjimo. 3 of them have been daughter churches. 3 iš jų buvo dukterinės bažnyčios. And we send up on average 70 people for each daughter church. Ir kiekvienai dukteriniai bažnyčiai mes išsiunčiame maždaug 70 žmonių. Yeah, a little more than that. Šiek tiek daugiau. So we've said about 300 people have gone to daughter church. Tai mes jau apie 300 žmonių išsiuntėme dukterinės bažnyčias. So that keeps a turnover going. Tai visą laiką keičiasi žmonės And bažnyčiai. so it's a very different church than it was 10 years ago. Tai dabar esanti bažnyčia labai skiriasi nuo tos, kuri buvo prieš 10 metų. It's sort of like pruning a rose, I suppose. Panašiai kaip apkarpyti rožės krūmą. You prune and it keeps growing. Apkarpo ir jinai toliau auga. Yeah. High points and low points. Low points are easy. Sunkumai arba žemiausi dalykai lengvi. You know, we've had the normal trials of a church and then the extraordinary explosions of trials. Mes turėjom įprastus sunkumus ir išbandymus bažnyčiui ir po to labai tokius didelius neįprastus. I think the hardest was a man who was working with me. Sunkiausias iš jų buvo tai su vyru, kuris dirbo kartu su manimi, Very gifted, labai apdovanotas vyras, but proud. bet išdidus, A lot of conflict. buvo daug konflikto And then it turned out he was having an affair with our secretary. ir tada paaiškėjo, kad jisai buvo neištikimas su mūsų sekretorė. That was crushing. Tai buvo labai sunku. But God was also really faithful in all that. Bet jisai buvo labai ištikimas visame tame. And so the high points are often mingled with the low points. Taigi tie aukštumos tarnystės dažnai susimaišo su žemumomis. When I just saw how the people responded Kai aš pamačiau, kaip žmonės į tai reagavo and how much grace was given, ir kiek daug malonės buvo parodyta, it was a very solemn but holy event in our church. tai buvo labai liūdnas, bet to pačiu labai šventas įvykis mūsų bažnyčioje. I really thought that it was confirmation that people understood the gospel that we were preaching. Tai buvo patvirtinimas, kad žmonės suprato Evangeliją, kurią mes skelbėme. I think the hardest, this is probably true for all of us, the hardest moments in our life, whatever we're doing, is the effects of our own sin. Man atrodo, kad sunkiausias dalykas mūsų visų gyvenimas yra tai nuodėmės pasiekmes mūsų pačių gyvenimuose. So nothing has caused me more grief in ministry than me. Niekas tarnystėje nesukėlė man daugiau skausmo nei aš pats. Which is, it's humbling, but
it's also, I believe in the grace of God because I've experienced the grace of God. Aš tikiu Dievo malonę, nes aš pats ją patyriau. And so I can talk to anybody about what they're dealing with from my experience. Tai aš galiu kalbėti su kitais apie tai, per ką jie eina iš savo patirties. Both of the stupidity and the sinfulness of sin, Apie nuodėmės kvailumą but the love and mercy and the grace of God. ir apie Dievo meilę ir gailestingumą. So I'm just another man in need of grace. Aš tiesiog esu dar vienas iš tų vyrų, kuriam reikia Dievo malonės. Okay. And Joanne, what do you see as the high and low points? Žiūrėjant, kokie jūsų nuomonė buvo aukštumas ir žemumas tarnystės. I think being there a long time, we do have friends there that also raised their kids with us in our church. Kadangi jau buvome daug metų tai bažnyčioje, turime draugus, kurie kartu su mumis užsiaugino savo vaikus tenai. And so their kids have also left the home and they're starting to have grandkids too. Ir jų vaikai irgi jau išėjo iš namų ir jie taip pat pradeda anūkus turėti. And so the people that have not left for a church plant, we're still, we have a lot in common with them. Ir tie žmonės, kurie nepaliko bažnyčios, pradėti kitos bažnyčios, mes su jais daug bendro turim. There's not a lot of them who stayed, but there's a few that Nėra tokių daug, kurie pasiliko visą tą laiką, bet yra keletas. And you know, to be honest, sometimes the hard part is not feeling appreciated. Atvirai kalbant, sunkiausias dalykas kartais yra, kad tavęs nevertina. You put your heart and soul into the ministry for years, and Įdedi visą save tiek metų į tarnystę ir things happen or people say something where you just feel deflated. Ir kas nors nutinka, žmonės kažką pasako ir tu tiesiog jautiesi neįvertintas ir nusivili. I notice a difference, I guess it relates to how men and women view themselves. Yeah. Aš pastebėjau skirtumą, man atrodo, tai priklauso nuo to, kaip vyrai ir moteris save mato. Theirs relate to the work a lot more and yours relate to relationships. Dėl atsakymas buvo apie darbą ir Joanne atsakymas apie santykius. So anyway, Joanne, what's the best thing about being a pastor's wife? The hardest thing you probably just mentioned about feeling underappreciated. Koks yra jums geriausias dalykas apie buvimą And maybe I pastoriaus could add žmona? on to that. Is it anything like you thought it would be when you were at seminary? Ir ar buvimas pastoriaus žmona atrodo taip, kaip įsivaizdavot, kad jis atrodys, kai dar buvot seminarijoje? I don't think it is what I thought it would be because Aš nemanau, kad yra taip, kaip aš galvau, kad bus, nes I didn't realize how hard the struggles impact you. aš neįsivaizdavau, kaip tos problemos stipriai daro poveikį tau. You know, when you're not in leadership, Kai nesi tarp vadovaujančių, you don't know about all the struggles that are going on behind the scenes. tu nežinai, kas visų tų problemų, kurios vyksta. But in leadership, you do see the brokenness of marriages. Bet kai esi vadovaujančiai tarnystėje, tu matai, kas vyksta už uždarų durų, ten kokie santykiai sugriuvę, santokos. Yeah, and the different dynamics of the leadership and Ir dinamika tarp vadovų pačių. so you have a bird's eye view that I never experienced before seminary. Matai tokį platesnį, lyg iš paukščio skrydžio vaizdą ir aš negalėjau to įsivaizduoti, kai buvau seminarijoje. From our own experience, I think that one of the hardest things for Emily was watching me go through tough times and not being able to do anything about it. Iš mūsų patirties, man atrodo, kas sunkiausia Emily buvo tai matyti, kaip aš einu per sunkumus ir nieko negalėti padaryti. Ir kad nieko negaliu padaryti dėl to. Mm-hmm.
And I told the women too, sometimes I can't change the situation. Ir aš moterims jau dalinausi su moterimis, kad kartais aš negaliu pakeisti situacijos. And I can't change people that have hurt Dale or us. Aš negaliu pakeisti žmonių, kurie kažkaip įskaudino Dale ar mus. And so I think it takes patience to just listen when Dale comes home. Manau, reikia tiesiog kantrybės man ir tiesiog klausyti, kai Dale grįžta namo. It's a bit of a helpless feeling. Šiek tiek jautiesi bejėgis And it hurts if your husband is hurting. ir skaudu, kai tavo vyrui skaudu. But you can only go to the Lord. Bet gali tik eiti su tuo pas viešpatį. What was the impact of ministry upon your children, being pastor and a pastor's wife? From you, Dale, and what do you think? Kokią įtaką jūsų vaikam turėjo tai, kad jūs esate tarnystėje? I think we didn't really experience our children didn't really experience the pressure of being the pastor's kids. Mūsų vaikai nepatyrė to didelio spaudimo dėl to, kad jie buvo pastoriaus vaikai. And that's partly because the congregation was very gracious, Iš dalies dėl to, kad mūsų bendruomeniais rinkimas buvo labai maloningas. and partly because we just refused to take on that burden. Ir iš dalies dėl to, kad mes tiesiog atsisakėm nešti tą naštą. And so our kids, we let them know that they were sinners like everybody else. Mes leidom vaikams žinot, kad jie yra lygiai tokie patys nusidėjėliai kaip ir kiti. And we weren't going to pretend that we were better than other people. Ir mes nebandysim apsimes, kad mes geresni negu kiti žmonės. We were just going to live life leaning on the Lord and living in the gospel. Mes tiesiog gyvensim, pasitikėsim viešpačiu ir gyvensim Evangelijoje. So there was, the kids just didn't feel the pressure of having to behave in some special way because they were the pastor's kids. Mūsų vaikai nejautė spaudimo elgtis kažkaip kitaip dėl to, kad jie buvo pastoriaus vaikai. And I think that was very healthy. Ir manau, kad tai buvo labai sveika. Yeah. I don't know, you got anything else? We had asked our kids, about a year ago, we talked about this to a different group, and Prieš metus mes šią temą šnekėm su kita grupė ir mes paklausėm savo vaikų. all of them said, you kept life just normal for us. Ir vaikų atsakymas buvo, kad jūs tiesiog mūsų gyvenimą laikė normaliu. So they said our family life was normal like everyone else's. They Jie thought. sakė, kad mūsų gyvenimas buvo normalus, toks pat kaip ir visų kitų. One of the things that we did is every Monday was my day off. Vienas iš dalykų, ką mes darėm, tai kiekvienas pirmadienis buvo mano išeiginė. And that was just a fixed rule. Ir tai buvo tiesiog taisyklė, kad nepajudinama taisyklė. Yeah, so every Monday I spent time with the kids. Tai aš kiekvieną pirmadienį laiką leidau su vaikais. It was family time. Buvo šeimos laikas. The kids really looked forward to it. Vaikai visą laiką laukė to laiko. And we didn't let anything interfere with that. Ir mes neleidom, kad niekas tam Yeah, sutrukdytų. and I think that really helped. Ir manau, kad tai labai padėjo. We also tried to keep, and this was a little more difficult, but I tried to be home evenings when I could. Ir aš stengiausi vakarais būti namie. Tai buvo sunkiau, bet aš stengiausi. So, Tuesday, Wednesday, and Thursday, those are the busiest nights. Antradienis, trečiadienis, ketvirtadienis būdavo užimčiausi vakarai. I would try to only work 2 of those nights. Aš stengdavausi, kad tik 2 tos vakarus dirbčiau. So we did what we could do to let the kids know we're a family, we're going to spend time together. Tai mes darėm, ką galėjom, kad užtikrintume vaikus, kad mes esam šeima ir kad leistume laiką kartu. Yeah. So we have a life outside of the church life. Mes turėjom gyvenimą už bažnyčios ribų. Any of your children gone into ministry, pastoral ministry or church ministry? Ar kažkurie iš jūsų vaikų dabar yra tarnystėje? Nope. And we didn't I didn't pressure them to do that. They're all doing things they love to do. Aš nedariau jam jokio spaudimo, jie visi veikia gyvenimą tai, kas jiem patinka. They're all fully involved in the church, Jie yra pilnai įsitraukę į bažnyčią, but none of them have pursued gospel ministry. bet nei vienas iš jų nėra tokio pilno laiko tarnystėje. Now, when you say in the church, is it in your own congregation or elsewhere?
Jūsų bažnyčioje ar kitoj bažnyčioje? Our daughter lives in Savannah, so her and her husband are involved in a church there. Mūsų dukra gyvena Savanoje, tai jie tenai bažnyčią lanko. The 3 boys live close to us. 3 mūsų sūnus gyvena netoli mūsų. 2 of them worship with us, 2 iš jų garbina mūsų bažnyčiai. and 1 went to our church plant. Ir 3 į mūsų bažnyčios, kurią mes pradėjome kitą bažnyčią. Good. So what does a day look like when you had kids and now what does it look like? Kaip jūsų diena atrodė, kai turėjot vaikų ir kaip dabar atrodo? When we had kids, through elementary years, I homeschooled them. Kai turėjome vaikus, pirmose klasėse aš namie mokinau vaikus, But not because I really wanted to. bet ne dėl to, kad labai norėjau, Christian school was too expensive for 4 bet kids. dėl to, kad buvo per brangu 4 vaikus išleisti krikščionišką mokyklą. So we couldn't do that. So I would homeschool. That's why we could take Mondays off for Dale to spend time with Aš us. mokinau namie vaikus, dėl to mes galėjom pirmadieniais laisvadienį pasidaryti ir leisti laiką su Dėl. Yeah. Then in high school, whatever your high school is, then they went to school and I worked part-time. Nuo 9 klasės vaikai ėjo į mokyklą, o aš dirbau pusę etato. And they all went to college, so I worked part-time to pay for that. Ir jie visi ėjo į koledžą, tai aš dirbau, kad galėčiau padėti jiems susimokėti. I feel like I'm busier now than when we had kids. Aš jaučiu, kad aš dabar esu labiau užsiėmęs negu tada, kai turėjau vaikus Because namie. we don't have kids at home. Nes mes namie nebeturim vaikų. So I often work on Mondays. Aš dažnai dirbu pirmadieniais. I just feel like I don't have that natural buffer. So ministry just takes up that space. Tarnystė tiesiog visą erdvę užima, jau nebėra to paskirto laiko. Kas saugotų tą laiką. Those are my questions. Other questions you might have about their ministry? Čia mano klausimai, kuriuos aš buvau paruošus, dabar jūs galit klausti apie jų tarnystę ir gyvenimą namuose. Do you go on dates? Ar einat į pasimatymus? Oh, I'm getting guilty. See, I think we should ask Frank. The wife is more relational. Žmonai labiau rūpi santykiai. Do we go on dates? I think we go on dates. Man atrodo, mes einame pasimatymus. Our dates now are so different than when we had kids at home and we had to pay a babysitter, and now we enjoy going out for dinner. Mūsų pasimatymai atrodo dabar kitaip, negu kai buvo vaikai namie. Dabar mums nebereikia mokėti už auklę, mes kartais išeinam vakarieniaut kartu. And so even if we go out to dinner and take a little drive in the country with our dog, Ir mes važiuojam valgyti ir važinėjam tiesiog gražiais keliais už miesto su savo šuniu. that's like a date. Ir čia mums pasimatymas. Yeah. We spend a lot of time together. Mes Yeah. daug laiko praleidžiam kartu. Even though he's busy working, Nors jisai daug laiko praleidžia dirbdamas. When I'm home, I'm available. yeah, he Kai aš namie, aš esu prieinamas. usually will come home for a few hours in the afternoon if he has a meeting in the evening. Jeigu vakare jam yra susirinkimas, jis dažniausiai keliom valandom grįž popietę namo. And we don't always do something, but we're home together. Mes ne visada kažką darom kartu, bet mes tiesiog esam kartu namie. We have more freedom with the schedule, a little more flexibility. Mūsų lankstesnis grafikas dabar yra. When the kids were at home, Kai vaikai gyvena namuose, we were more intentional about that. mes labai sąmoningai tai darėme. We tried to get away maybe once every 6 months, maybe Kas Yeah. pusę metų mes tenkdavomės kažkur išvykti, just get out of town and just spend time together. išvažiuoti iš miesto ir tiesiog praleisti laiką kartu. So we really tried to make sure that after the kids left, Tai mes tengiamės, kad po to, kai vaikai išėjo iš namų, we still jau, liked each other and had a relationship. kad mes vis dar mėgtume vienas kitą ir kad ten būtų vis dar santykis tarp mūsų. Yeah. It sounds like you have an office you go to. Yeah, Tai jūs turite ofisą, į kurį einat dirbti? at the church. And Bažnyčioje. it's
walking distance from our house. Netoli nuo mūsų namų pėsčiom galime nueiti. There's our backyard and then the church parking lot. Mūsų kiemas ir tada prasideda stovėjimo aikštelė bažnyčios. As a wife, did you ever resent that? Ar kaip žmonai kažkada buvo sunku dėl to? Yes. Tai And sometimes, and so, you know, the interesting thing is, for the last year and a half, we have thought about moving. ir per paskutinius metus su pusę mes galvojom apie išsikraustymą kitur gyventi. So be a little farther away from the church building. Kad būti toliau nuo bažnyčios pastato. And I bet we've looked at 50 houses Ir mes kokią 50 namų apžiūrėjom and we still haven't moved. ir vis dar neišsikraustėm. So the Lord wants us there for some reason, we don't know what it Tai dėl is. kažkokios priežasties Viešpats nori, kad mes ten būtume, tik mes nežinom kodėl. I don't want to take up all the time, but just on a practical thing, so you've been living in a church house. Does that mean you've been able still to save for retirement home? Tai jūs, iš praktinės pusės jūs gyvenate bažnyčios name, ar jums išeina taupytis senatvėj? We actually own the Pensijų. house. Namas mums iš tikrųjų So we've been priklauso. able to build up some equity there. Yeah. Mes išsipirkom tą namą. I think I just want to pick up back on an earlier question. Noriu dar ankstesnį klausimą praplėsti. One of the things we learned doing ministry at a church for a long time Vienas iš dalykų, ką mes išmokome tarnaujant bažnyčiai ilgą laiką, is you just keep going and you can burn out. gali tiesiog eit ir perdegti. And I had a burnout about 3 years ago. Ir prieš 3 metus aš buvau perdegęs. And it was a real eye-opener for me. Ir man tai tikrai atvėrė akis. I have a lot of natural energy, Aš natūraliai esu labai energingas, but we're not machines. bet mes nesam mašinos. And we have to take care of ourselves. Ir mes turim savimi rūpintis. And burnout doesn't help anybody. Ir perdegimas niekam nepadeda. And so that became a reality in my life. And I'm trying to learn how to pace myself so that I don't do that again. Ir tai tapo realybė mano gyvenime ir aš dabar bandau išsirinkti sveiką ritmą, kad tai daugiau nepasikartotų. And part of what I learned in that burnout experience Ir per tą perdegimą vienas iš dalykų, ką išmokau, was that the ministry had become my identity tai kad tarnystė tapo mano tapatybė. and my legacy, Ir mano the impact I wanted to make in the world. kokią įtaką aš noriu padaryti pasaulyje. And that's a heart idol. Ir tai yra sunkus stabas. Jesus has to be my identity. Jėzus turi būti mano tapatybė. God needs to take care of whatever impact I'm going to have. Ir Dievas turi pasirūpinti, kokią įtaką aš darysiu. And so that created, I repented of that. Aš atgailavau už tai And now I'm able to do the ministry, ir dabar aš gebu tarnauti, but I'm not as crushed by the hard things because it's not my identity. bet tie sunkumai manęs taip nebeslegia, nes tai nėra mano tapatybė. If we had to leave the church tomorrow, Jeigu mums reiktų palikti bažnyčią rytoj, we could do that. mes galėtume tai And padaryti. 5 years ago, I don't think I could have said Ir that. prieš 5 metus aš nebūčiau galėjęs tai pasakyti. Yeah. Joanne, what was he like burned out? And good question. But what's he like burned out, and how were you able to help him, or did he have to sort out his issues? Koks jisai buvo, kai buvo perdegęs, ir ar jūs galėjote jam padėti, ar jisai pats turėjo rasti pagalbos kažkur. So, Taigi, so I saw that it was not healthy the pace he was keeping was not healthy. aš mačiau, kad tas jo pasirinktas greitis, ritmas nebuvo sveikas. So I said, I think this is a train wreck waiting to happen. Ir aš sakiau, kad man atrodo, kad laukia avarija. And, but I had to step back and let him figure that out, Bet man reikėjo žengti žingsnį atgal ir leisti jam pačiam tai suprasti. which is hard to do. Kas yra sunku. But he had to come to that place, and Jis turėjo pasiekti pats tą vietą. and he did. Ir jis pasiekė ją. It was hard, but he did. Buvo sunku, bet jis ten atsidūrė. If you were watching somebody in ministry, what would be
signs to you that that person is headed towards burnout? Jeigu stebėtumėt žmogų tarnystę, kokius ženklus matytumėt jo gyvenime, kad jis eina link perdegimo? I was always tired. Aš buvau visada pavargęs, I was depressed. aš buvau depresijoje, The joy was gone. džiaugsmo nebuvo likę. Everything, so I had no emotional tank left. So Emociškai aš neturėjau nieko likučio savo tanke. I didn't have the ability to care anymore like I had before. Nebeturėjau tokio gebėjimo rūpintis kitais, kaip aš anksčiau turėjau. And then there were just physical signs. I had pain in my chest all Ir the tada time. tiesiog fiziški dar simptomai buvo, krūtiniai skausmas buvo. Yeah. So I just felt I was being crushed. Aš tiesiog jaučiausi spaudžiamas iš visų pusių. But the lack of joy and always tired in every way. Bet džiaugsmo trūkumas ir visapusiškas nuovargis buvo Yeah. pagrindiniai dalykai. So I went to the doctor Tai aš nuėjau pas daktarą and she says I'm going to end up in the mental hospital ir jinai pasakė, kad aš atsidursiu or in the psichiatrinėje normal hospital arba įprastoji ligoninėje, unless something changed. nebent aš ką nors And pakeisiu. so I actually had her write a prescription for me Tai aš paprašiau, kad jinai man receptą išrašytų, that said I needed rest kad man reikia poilsio to give to my elders. ir kad paduotų mano vyresniesiems tą receptą. So the doctor says. Daktarė sakė, So they gave me some time off, tai jie man leido pailsėti šiek tiek laiko and then COVID happened, ir tada COVID'as prasidėjo and the Lord gave me about a year off. ir Dievas man davė metus It was pailsėti. just the pressure came off. Ir tiesiog visas tas spaudimas atslūgo. We were still doing services, but I was just preaching once a week, and basically that was it. Vis dar vyko pamaldos, bet aš tik vieną kartą per savaitę pamokslavau ir daugiau nebuvo kitų atsakomybių. Yep. So that really changed. But I do think that repenting of the idolatry of it was a critical part of. So I didn't get caught right back into it again. Bet man tikrai padėjo negrįžti prie to, tai kad aš atgilavau dėl tos stabmeldystės. We've also done 2 sabbaticals. Mes taip pat turėjom kaip lietuviškai Šabo metai. šabo metų. Yeah. The first one was after 17 years of ministry, Pirmas buvo po 17 metų and tarnystės. I didn't realize it then, but I was very close to burnout then as well. Ir aš tuo metu nesupratau, bet aš irgi buvau labai arti perdegimo. So we had a 3-month sabbatical, Mes 3 mėnesius galėjom atsitraukti ir pailsėti. and after a month Ir po mėnesio, of basically just rest, tiesiog poilsio, I found myself singing again, aš pastebėjau, kad aš vėl dainuoju. and I don't remember stopping, but Ir aš neatsimenu, kad būčiau nustojęs. I wasn't singing anymore. Bet Yeah. aš iki tol nebegėdojau, jau buvau nustojęs. So that's a gift that not everyone gets, a sabbatical like Tai that. yra dovana, ne visi gauna tą šabo poilsį. But I think it just taught, to take the Sabbath command seriously in Scripture. Bet rimtai žiūrėti į sabato įsakymą. As ministers, we can just get all caught up in working, Kaip tarnautojai mes galime tiesiog dirbti. and somehow we've got to create space for resting. Ir mums reikia sukurti tą vietą, erdvę mūsų gyvenimo poilsį. Do you keep a regular Sabbath each week? Ar kas savaitę švenčiat sabatą? I find not a whole day, but times where it's just rest time. I don't need to accomplish anything. Ne visą dieną, bet aš skiriu laiką, kur tiesiog poilsis ir nieko man nereikia stengtis padaryti per tą laiką. I think you had a question? When your kids were with you at home, did you have any Bible studies with them? Did you teach them scripture? And who was responsible for that? You both or just one of you? Kai vaikai buvo namuose, ar jūs kartu su jais studijavot Bibliją, ar mokėtės raštą, ir kuris iš jūsų buvo atsakingas, ar vienas iš jūsų, ar abu? And we shared that. Mes daliname šitą atsakomybę, Joanne, doing homeschool, kadangi Joanna mokino vaikus namie, had Bible study every day. tai Biblijos pamokėlės buvo dalis to. And she also was going to Bible study fellowship Ir taip pat ėjo į Biblijos studijos draugiją, when the kids were young, kai buvo jauni vaikai, and they went along to that. ir jie eidavo kartu. But we tried to make Sunday the evening dinner time Bet mes stengiamės, kad sekmadienio vakare, per vakarienę, a time for just family worship study.
kad tai būtų šeimos garbinimo studijavimo rašto laikas. So after the meal, we would either read scripture, share Bible stories. Pavalgę mes skaitydavome raštą, dalindavomės Biblijos istorijomis. I would do some teaching when they got a little older of doctrinal truths. Kai vaikai šiek tiek paaugo, aš mokydavau šiek tiek doktrinos. Interesting, we did a family retreat one weekend. Vieną savaitgalį mes darydavom šeimos išvyką, When the kids were high schoolers. kai vaikai buvo vyresnėse klasėse. And that really made an impact on them. Ir tai padarė didelį įtaką vaikams. We showed videos by John Piper Mes jiems rodėm John Piper video and then talked about it. ir šnekėdavom apie tai, So, diskutuodavom. yeah, I think what really was good for our family Manau, kas buvo naudinga mūsų šeimai, was that we talked about the Bible and about the Christian life all the time. mes šnekėjom apie Bibliją ir apie krikščionišką gyvenimą nuolatos. Yeah, so I'd be, walking out in the woods, squirrel hunting. Miške vaikščiodavau, medžiodavau voveres. Squirrel? No, we just scared squirrels. Mes nežudėm tų voverių, tik gąsdinomės. I had 4 children tromping behind me, Turėjau 4 vaikus, kurie iš paskos ėjo, fighting over who's going to be first in line. kurie ginčiasi, kuris pirmas eis. So there wasn't a squirrel within 5 miles. Tai aplinkui voverių net nebuvo. But they were good times just to be together and talk about the beauty of creation. Bet tai buvo geras laikas kartu ir proga šnekėti apie kūrinijos grožį. And then we'd shoot a tree and go home. Ir tada į medį šaudavom ir eidom namo. But we talked about it all the time. Bet mes apie tai nuolatos kalbėdavom. Ar pastoris turi hobį, norėjau paklausti. Do you have a hobby? Ooh. I do. Turiu. I like fishing. Man patinka žvejoti. I have a motorcycle. Aš turiu motociklą. See, I should get one. Frankas sakė, jam irgi reikia. You don't use it very often. I'm not good at hobbies. Man nelabai sekasi su hobiais. I think it might help. We talked about how that it might help if we weren't right next to the church building. Mes šnekėjom apie tai, kad padėtų mums, jeigu mes taip nebūtume arti bažnyčios. Because then he can leave work, go home, and have a hobby. Nes jis tada galėtų palikti bažnyčią, eiti namo ir turėti hobį. Now, instead of do the hobby, well, you just go to the office, right? Dabar vietoj to, kad užsimtų hobių, jisai grįžta į ofisą. Yeah. So there's things I enjoy doing, I just don't do them very much. Tai yra dalykų, kuriuos aš mėgstu daryti, tik nelabai dažnai jas darau. I have a question. After preaching for like 20 years, or how many years now, do you still improve? How do you improve? Or are you just like flat? Po 27 metų pamokslavimo, ar vis dar tobulėjate, ar tiesiog jau lygumą pasiekėt ir einate pačiam lygyje? I'm always trying to improve. Aš visada stengiuosi tobulėti. And I think I'm becoming a better preacher. Aš manau, kad aš tampu geresniu pamokslininku, Just becoming more clear aiškiau pamokslauju and concise. ir trumpiau. I don't like, it's hard for me to preach old sermons Man sunku pamokslauti savo senus because pamokslus, I don't like them. nes man jie nepatinka. I'm always working at getting better. Tai aš visada dirbu prie to, kad būčiau And I geresnis. think that's really important. Ir manau, kad tai labai svarbu, Just to stay fresh and to stay faithful, really. kad išlikti ištikimam, kad išlikti šviežiam tame. One of the things when you're at a church for a long time, Vienas iš dalykų, kai esi bažnyčia ilgą laiką, you can't really pull sermons out of the barrel negali išsitraukti senų because they've heard pamokslų, them before, nes jie jau jas girdėjo. right? I know some might go to a new church Kai kurie galbūt eina į naujas bažnyčias, and they can be tempted just to rely on the work they did at that church. tada jiem yra pagunda naudotis jau seniau pamokslautus pamokslus kitoj bažnyčioj. I served with a pastor when I was young. I served with a pastor when I was young, Aš jaunas buvau, tarnavau su vienu pastorium and he wrote maybe 2 sermons a year. ir jis gal 2 pamokslus per metus parašydavo. But his preaching was very dull Bet jo pamokslavimas buvo labai nuobodus, because he wasn't working at it. nes jis netobulėjo prie to, Yeah. nedirbo. So I really want to keep working. Aš noriu tobulėti ir dirbti prie to. And I really enjoy writing sermons. Ir man labai patinka rašyti pamokslus. So it's the most fun I have all week. Visą savaitę čia mano geriausias užsiėmimas, smagiausias. Norėjau paklausti, kada nusprendėt arba suprantat, kad reikia steigti
į dukterinę bažnyčią ir kitą bažnyčią, ir kaip jūs išsiunčiat žmonės iš bažnyčios, ar jie ten gyvena tame rajone, ar jeigu yra dukterinė bažnyčia. How do you decide when to start a new sister church, and how do you decide like what people to send? Do they live in that area? Like, how you figure those things out? We generally look to plant a new church when we're full. Kai mes pasiekėme savo like, limitą bažnyčiai, esam pilni, tada nusprendžiame naują bažnyčią pradėti. What is limit? What's full capacity for your church? We can fit 600 people in the building, Mūsų pastate telpa 600 žmonių. and that's about where we are now. Ir mes maždaug tokio dydžio dabar. So we're full. So we have the auditorium's full, and then we have a classroom full, and now we're moving into the foyer as well. Tai mūsų pagrindinė patalpa yra pilna salė, tada yra viena klasė, kuri pilna ir jau net foyer yra. So then we try to find an area where we have people, some area in the community where there's a good number of people. Tada kaiminystėje ieškom žmonių, kur yra nemažai mūsų žmonių, ieškom tokios vietos. And we don't make them leave. Ir mes nesakom jiems We išeiti, invite people. mes kviečiam juos. And we found it really important to find a person first, a man, Ir mes pirmiausia ieškom vyro, to be the leader of that group. kad jis tai grupiai vadovautų. And so we have him come and work with us for 6 months to a year at our church. Ir tada kviečiam jį kartu dirbti mūsų bažnyčiai nuo 6 mėnesių iki metų, So people get to know him, kad žmonės su juo susipažintų and he gets to know us. ir jis mus pažintų. And we find then when he goes, Ir tada, kai jisai išeina, there will be people who feel compelled to go along. tai natūraliai bus žmonių, kurie norės kartu su juo eiti. Yeah. So that's what's worked best for us. Mums tai geriausiai veikia. But church planting is a lot like having children. Bet bažnyčių kūrimas yra labai panašus į vaikų turėjimą. You have easy kids and hard kids. Turi lengvus vaikus ir sunkius vaikus. And that's the way it is. Ir tas pats su bažnyčiam. You had a question. Yeah, there's sometimes maybe for a decision, both of you may have a different opinion. Okay, so how do you come to which decision? Whose decision do you actually choose when you have a conflicting opinion about this decision? Kai jūsų nuomonės išsiskiria tarp kažkokiame sprendime, kaip jūs nusprendžiate, kieno žodis paskutinis? Does he mean in our marriage conflict? Do you mean in like marriage? Or no, church? Ministry, maybe you want to relocate to somewhere, or you will take, just two of you have a different, not particularly, okay, it's maybe inclusive, but basically on ministry, on children upbringing, on sensitive issues about you as a family. Visose srityse, jeigu išsiskiria jūsų nuomonė, kaip jūs tai sprendžiat? We have honest conversations about it. Mes atvirai šnekame. I think it's very seldom that we are really disagreeing. Retai būna, kad mes labai stipriai nesutinkam vienas su kitu. But when we do, I would be very cautious about moving forward in something if Joanne just really disagreed with it. Bet jeigu nesutinkam, aš labai nenoriu judėti link to, jeigu aš žinau, kad Joanne nesutinka su tuo. But I think Joanne is also very cautious about opposing something as sort of, and really taking a stand. I mean, her lean is to lean into my leadership. Ir Joanne taip pat labai atsakingai stengiasi ultimatumų nedaryti, jinai stengiasi pasiduoti mano vadovavimui. I think when we talk about, the wife's submission to the husband, Kai mes kalbam apie žmonos atsidavimą, pasidavimą vyrui, we're talking about submission to the Lord. mes kalbam apie atsidavimą viešpačiui. And so if Yeah. there's real conflict, Jeigu yra You know. labai stiprus konfliktas, as a wife, I really feel that the Lord will give me the grace to submit in a situation. aš Yeah. tikiu, kad Dievas duos man pakankamai malonės, kad aš galėčiau atsiduoti toje situacijoje. And it's not easy, but I feel like that's
one of us has to be the head, right? One of us has to make the final decision. Tai And- nėra and it's lengva, him. bet aš manau, kad vienas iš mūsų turi būti galva, kuris priema galutinį sprendimą ir tai yra jis. So I will give an example. Tai aš duosiu pavyzdį. And this involves you because Tai apie jūs irgi. he got asked to go to Lithuania. Jo paprašė atvykti į Lietuvą. And I said, I'm not going to Lithuania. Ir aš sakiau, aš į Lietuvą nevažiuoju. I don't want to go to Lithuania. Aš nenoriu į Lietuvą važiuoti. It's so far away. Tai taip toli. I don't need to be there with you. Man nereikia ten būti su tavim. You can go on that trip by yourself. Gali vienas į tą kelionę važiuoti. Yeah. And here I am. Ir štai aš čia. Thank you, Dale. You know, I really had to, he really wanted me to come, and then they wanted me to come. Jis labai norėjo, kad aš kartu vykčiau ir Emilis su Franku norėjo, kad aš atvykčiau. And I had to pray about that and say, okay, Lord, if for Dale's sake, for their sake, whatever, you know, help me become okay with that decision. Tai turėjau eiti pas Dievą maldoje ir prašyti, kad ir dėl Dale, ir dėl Franko ir Emilio, kad Dievas man padėtų susitaikyti su tuo. And submit to that. Ir atsiduoti tai minčiai, kad važiuosiu čia. And then get ready to go. Ir pasiruošti važiuoti. And then Dale said they'd like you to speak to the women. Ir tada Dale sako, aš norėčiau, kad tu su moterim pašnekėtum. And she didn't want to speak to I didn't think Ir jinai that nenorėjo. So then I had to get to work and start studying, and now I'm very glad to be here, and it's a blessing. Tai man reikėjo ruoštis, kad galėčiau kalbėti, bet dabar aš labai džiaugiuosi, man tai palaiminimas, kad aš čia esu. And so the Lord has His ways of working through us, right? Of humbling us. Tai Dievas veikia mumise, jisai mus nužemina truputį. And now I'm very glad I came. Dabar aš labai džiaugiuosi, kad atvykau. Ar buvo kažkokia priežastis rimta? Nenoriu važiuoti. Was there a serious reason why you didn't want to come? Oh, just it's far away. The flight, Tolimas Lack skrydis, of sleep. long flight, lack of sleep. mažai miego. You And she know, loves being home. Ir jai patinka namie the būti. time change. Laiko skirtumas. I don't know anybody in Aš nieko Lithuania. nepažįstu Lietuvoje. You do Just now. So next time it's easier to come. So just those reasons, and I do love to be home. Man patinka būti namie. And I'm okay at home by myself when he travels. Ir aš galiu laisvai būti namie, kol jisai keliauja. So that sounded better to me at the time. Tuo metu man geriau tai skambėjo negu But kelionė. now I'm so glad God had me come. Bet aš dabar džiaugiuosi, kad Dievas Yeah. So you Padėjo sound man čia like quite atvykti. different personalities. He's Yeah. more an extrovert, you're more an introvert. Tai jūs Yes. atrodat skirtingų asmenybių, vienas ekstravertas, kita intravertė. Taip, Very Is much. that cool? labai skirtingų. Yeah, we know you'd go for counseling. Does that cause tension, or you've learned to live with that? Ar tai sukelia įtampos jūsų tarnystę ir išmokate su tuo gyventi? I think we benefit from each other. Manau, mums Yeah. naudinga, mes gaunam naudos vienas iš kito. It was harder at first Pradžioje buvo Yeah. sunku, because I wanted her to be like me. nes aš norėjau, kad ji būtų tokia kaip aš. And now I'm profoundly thankful she's not like Tai me. dabar aš esu be galo dėkingas, kad jinai netokia kaip aš. And I try to slow him down a little bit. Ir aš bandžiau jį sulėtinti truputį. Yeah, so We're very different, but we've learned to really value the differences. Mes Yeah. labai skiriamės, bet išmokom vertinti skirtumus. If I had to be with someone like me all the time, I would go crazy. Jeigu aš turėčiau būti su kitu žmogum, kuris yra lygiai toks pat kaip aš išprotėčiau. I can Yeah. understand that. and Aš galiu suprasti tai. he stretches me to do things I wouldn't normally do, Ir right? jis skatina mane daryti dalykus, kuriuo aš paprastai nedaryčiau. Yeah, I would stay home all the time. Aš namie visą laiką būčiau.
And now you're in Lithuania. Now I'm in Lithuania. Do you do a lot of hospitality as part of your ministry? Yeah. Ar Well, svetingumas yeah, yra so- didelė jūsų tarnystės dalis? Yeah. Yeah. So we have a very nice backyard right by the church. Mes turime labai gražų kiemą prie pat So we bažnyčios. try to invite people over as often as we can. Ir mes kiek galim dažniau kviečiam žmonės ateiti pas mus. Yeah. So that must be exhausting for you, Joey. Tai turi būti labai sekinanti tarnystė. Taip. Yeah, Christian. How does evangelism look like in your church? Kaip evangelizavimas atrodo jūsų bažnyčioje? Oh, we are trying to get better at evangelism. Mes tengiamės tobulėti toje srityje. One of the things that we did was hire an evangelist. Mes buvome pasamdę evangelistą, And To teach us all to how teach, to. yeah, to help kad us. mus visus pamokintų, kaip tai daryti. So we're really trying to have a culture of evangelism, not just a minister of evangelism. Mes tengiamės, kad tai būtų mūsų bažnyčios kultūra, ne kažkoks vienas tarnautojas evangelizavimo. So he's pushing us to get out of our comfort zones Tai jisai mus ragina išeiti iš savo komforto zonos and really face our community ir atkreipti dėmesį į savo bendruomenę aplinkui, kaiminystės and start building relationships. ir pradėti užmėgsti santykius su jais. And we're starting to see fruit from that. Ir mes jau matome vaisius iš to. And we're also trying to help people understand that everyone has a different role to play. Ir mes stengiamės padėti žmonėms suprasti, kad kiekvieno vaidmuo yra skirtingas. Some people will be on the front lines, Vieni pirmoji eiliai tame darbe bus, and other people are much more comfortable in support roles. o kiti bus tokie palaikantieji darbininkai tame darbe. So just praying Tai maldoje or palaikys, being friendly when a new person comes to church. arba draugiškai priims naujai atėjusių žmogų į bažnyčią. We have now a young family from Turkey Turime šiuo metu jauną šeimą iš Turkijos, that have no church background whatsoever kurie neturi jokios patirties su bažnyčia. because someone in our church met them at a parade and invited them to their house and then invited them to come to church. Nes kažkas iš mūsų bažnyčios pasikvietė tą šeimą pirmiausia pas save į svečius, o po to į mūsų bažnyčią. So I hope to see that just multiply. Ir aš norėčiau matyti, kaip tai dauginasi. One of the things that our evangelist is doing is working with the youth group. Vienas iš dalykų, kur evangelistas, tas, kurį mes pasamdėm, daro, tai dirba su mūsų jaunimu. Young people are much more daring Jaunimas yra drąsesnis and not as stuck in their ways. ir jie netokie įstrigę savo vėžiose. And we're hoping that as they get comfortable with evangelism as a lifestyle, Ir mes tikimės, kad kaip jiem evangelizacija taps jų gyvenimo būdu, they'll both help mom and dad start getting excited about it. jie savo mamą ir tėtį užves užsidegimu evangelizavimui. But they'll also grow up and have their own family, and this will be a part of their way of thinking about being a Christian. Bet jie ir patys užaugs, turės savo šeimas ir jų šeimoje evangelizacija jau bus jų mąstymo dalis. Yeah, it's one of the most important areas of growth for us as a church. Tai vienas svarbiausių sričių augime mūsų bažnyčiai. I like how you have the big picture, like in doing things, that you're not stuck in something small, but you already see the big picture. Aš sakiau, kad man patinka, kaip jie mato didelį vaizdą, negalvoja tik tai, ką čia ir dabar darom, bet kažką daro ir iš karto apie ateitį galvoja, kokių tai pasiekmių turės per kelias kartas. Yeah. It's important to think what could happen 10 years from now. Svarbu yra galvoti, kas po 10 metų bus. Yeah. So does that mean that your church is like, everybody gets to play model? Gets to play what? Do you understand what it is? Okay, so it's like that everybody is involved in like, kind of, yeah, serving in the church, no matter how big or small Yeah. the thing is. Tai ar jūsų bažnyčioje visi kažkokią turi dalį vaidmenį toje bažnyčioje, kad visi tarnauja kažkaip? When you have that many people, Kai turi tiek daug žmonių, everyone can't be involved in the programs. ir visi gali, can't? Can't. Visi negali būti įsitraukę programuose bažnyčios. But I want everyone to think about what they can do Bet aš noriu, kad visi mąstytų apie tai, ką jie gali padaryti, to intentionally minister to each other kad jie sąmoningai tarnautų vienas kitam and to intentionally be in some way engaged in the community. ir vienu ar kitu būdu būtų įsitraukę į bendruomenę. What we don't want to have Ko mes nenorime, are people who come to church yra žmonių, kurie ateina į bažnyčią and then just go home ir tada tiesiog eina namo and they're just consuming ir jie yra tik vartotojai. and they don't see themselves as participating. Jie nemato savęs kaip dalyvio tame. So that's a culture issue that we have to keep addressing.
Čia yra toks kultūros dalykas, kurį mes bandom. Keep involved in the community, not the church community around the Yes. church. Yeah. Kai kalbate apie bendruomenę ir įsitraukimą, turite omeny ne tik bažnyčios bendruomenę, bet didesnę bendruomenę, Yeah. visuomenę. There's a book by J.D. Greer, Yra knyga apie parašyta J.D. Greer, a Southern Baptist pastor. pietų baptistų Yep. pastorius. It's called Gaining by Losing. Vadinasi Becoming bigger by pelnas losing. prarandant, Įgyti praradus. įgyti prarandant. And he just really talks about how they are intentionally training, well, they're doing Ephesians 4. Ir jie labai sąmoningai daro tai, kas parašyta Efeziečiams 4 skyriui. They're training the people to do the works of ministry. Jie moko žmonės, kad jie tarnautų. Noriu paklausti praktinio klausimo bažnyčia, ar bažnyčioje renkamas tik aukos, ar taip pat ir dešimtinės aukoja bažnyčios nariai? Practical question, do you have offerings or just tithes? Or tithes and no offerings? How does that work in your church? Yeah, we do both. So We do both. Mes abu darom. Is it 10%, 11%? yeah, I know. We just call it tithes and offerings. We do. But Mes I vadinam preached, aukom, dešimtinėm ir aukom. so I preached a really good sermon on tithing about 10 years ago. Prieš 10 metų aš labai gerą pamokslą apie dešimtinės pamokslavau. And someone came up to me after church Ir kažkas atėjo prie manęs po pamaldų and showed me in scripture, or made an argument from scripture, ir pateikė argumentą iš rašto, that tithing really was an Old Testament principle kad dešimtinės buvo Senojo testamento that principas. applied to the fruit of the field. Ir tai buvo taikoma tik tai lauko derliui. And I think that's right. Ir aš manau, kad tai yra teisinga. But I'm still working it through. Bet aš vis dar mąstau apie I tai. think the New Testament principle Aš manau, kad Naujojo testamento principas is give as the Lord has blessed. yra duok pagal tai, kaip viešpats tave laimina. So it all belongs to Christ. Viskas priklauso Kristui. And what I tell my people is that 10% is the foundation, the floor. Ir aš savo žmonėms sakau, kad 10% tai yra tiesiog pradžia, tas tokia pradinė riba. And we want to move on from there. Ir mes nuo ten norim kilti aukštyn. But it's something I'm still, so we call them tithes and offerings, Mes vadinam tai dešimtinėm ir aukom, but I don't press 10%. bet aš nepabrėžiu to 10%. I press, it all belongs to the Lord, and the wealthier we are, and we are very wealthy as a nation, Ir aš pabrėžiu, kad viskas priklauso viešpačiui ir kad kuo daugiau esam turtingi, o mes kaip tauta esam labai turtingi, the more responsibility we have to give tuo generously. didesnė mūsų atsakomybė yra dosniai duoti, aukoti. Norėjau paklausti, o jų bažnyčia siunčia misionierius į kitas šalis? Does your church send missionaries to other countries? Yes. Taip, Yep, through our denomination. per mūsų denominaciją. But so our missionaries are fully supported they don't have to raise support. They get their support fully from the denomination. Mūsų misionieriai neturi savo paramos rinkti, denominacija pilnai remia jų tarnystę. But there again, I would like us to do more, Bet aš norėčiau, kad mes daugiau darytume, because we could afford to do more. nes mes galėtume, stengtume daugiau daryti. Kiek procentų jų pajamų sudaro skirta evangelizmui, misijoms ir kiek jie patys išnaudoja ir suvalgo? What percentage of church budget is for missions and evangelization? Yeah. And how much money is just for church Yeah, expenses? That's a good question. What percent? I'd say we probably send 15 Wow. to 20% out. 15-20% išeina. I thought it was more, Aš galvoju, Yeah, kad daugiau, 30%. 30%. big. Yeah, it's Remti tarnystės. it's a good chunk. Yeah. Tai nemaža dalis. Um, but that's not just for missions. That would be for some of the programs of the denomination. Bet tai ne tik misijom, bet ir kai kuriom programom denominacijas. But home missions and foreign missions are a big part of that. Bet misijos yra didelė to dalis. Yep. Dar vienas klausimas. Gal kitiem leiskit dar. Ar turite dar svajonių tarnavime ir tikslų kažkokių, kiek šeimoje, tiek tarnavime savo gyvenime? Do you have dreams and visions in your family, for your church? Do you still have something? Oh, good question. Geras klausimas. Yeah.
when you get older, Kai tampi vyresniu, what do I say? I find that the more tired I get, the less dreams I have. aš pastebėjau, kad kuo labiau pavargęs esu, tuo mažiau svajonių turiu. Because you're just trying to survive. Nes tiesiog bandai išgyventi. But by prayer and I'm really praying for a heart that is zealous for God's cause. Bet maldoje ir prašant užsidėgymo Dievo darbui, I still have big dreams aš vis dar turiu didelių svajonių. of what God could do through us by His power. Ką Dievas galėtų padaryti per mus savo jėgą. Can you give an example? Yeah, example, I would like to plant a church at least every other year. Aš norėčiau kas antrus metus naują bažnyčią It'd be pradėti. nice to have a presbytery, so a bunch of churches just in our city. Norėčiau, kad būtų daug bažnyčių tiesiog mūsų mieste. I'm really challenged by the Brazilians. Man labai didelį iššūkį davė Brazilai. There's a Brazilian church in Belo Horizonte Šitą miestę Brazilijoje yra bažnyčia. that is, the church is 70 years old Bažnyčia yra 70 metų and they've planted 60 daughter churches. ir jie 60 dukterinių bažnyčių turi. And that's just how they do ministry. Ir čia jų tarnaimo modelis. That really challenges me Ir man tai meta iššūkį and I get very excited by that. ir tai labai užveda mane. Yeah. So I think it's really important to keep thinking big Manau, labai svarbu turėti didelius about planus, what God could do. ką Dievas gali padaryti.